Del Peritos. Viskas. Pabendravom su Delfiu, užsidėjau specialiai šliubinę maikutę, kad matytųsi viskas. Čia viena iš mano kelionių maikučių bus. Gerai, ką, gavau siuntinuką, kažkas jau čia dovanų gal siunčia. FedEx. A, ne. Čia mano rėmėjų siuntinukas. Rough Pounders, papildai. Jo, čia bus papildai, kuriuos pasimsiu į kelionę. Tuo pažiūriu. FedEx'as. Nice. Čia kaip Cast Away. Palaukit, padavom bailį. O. Wilson'as. Wilson! Nu va, papildėliai, dar kažkas, go sharp. Nu žodžiu, vitaminai, uridinas, C, zinkas ir go sharp smegenim, nes aš bukas, kaip nežinau kas, viską pamirštų, tai turėsim. Tai va, beje, dar Rough Pounders aš esu šiaip ambasadorius ir perkant per mano paskyrą galima nuolaidą gauti. Tai dar šitą dalyką visą paleisim, gal jau jis ir net yra paleistas. Tai kas norėsis papildų pigiau įsigytai, galėsi ten užsukti. Gerai, dabar turiu dar suvažinėti du. Gerai, dar reikia suvažinėti pasimti du siuntinius. Taip, kas dar čia šiandien pas mane darbuose, vlogų užsklandas reikia pabaigti. Prikurkę susimontuoti ir susirink daiktus, jo. Tai prikurkę susimontuoti, čia kaip tik šnekėjom vakar dėl tos prikurkės. Man žmogus sakė, kad jam buvo net sudegusios dvi tiesiog šitos jungtis, tiesiog išsilydė. Ir sako, turėk mintį, kad taip gali įvykti. Tada su Lemona bendravau ir man davė tokį reikaliuką. Kai reikės, aš čia atsisuksiu varžtuką ir tą išlydytą pasikeisiu šitą. Bet sako, kur kas paprasčiau būtų, jeigu tu dabar jau namuose atsisuktum, prisilituotum, pristvirtintum laidą, kažkokį gabaliuką. Ir kai, jeigu būtų toks momentas, tiesiog šitą nupjauni. Ir susuki, kad ir su paprasta izoliacija su šitu laido gabalu, kad nereikėtų pačioje kelionėje ten lituoti. Neaišku, kaip čia, ar lituot, ar reikia, turbūt, kad lituot. Tai tokį iš karto sutrumpinimą pasidaryti jau prieš kelionę, dėl viso pikto. Jo, kartais būna ir taip. Biški. Nu, jo, aš jau paskutinės keletą dienų dužęs esu. Bet viskas juda į gerą pusę. Palaukite, einu veidą nusplausiu. Jau geriau. Va, sakau mamai, davai, varyk trumpai, nes, ta prasme, jau viskas plaukų belekiek. O kitus 3 mėnesius aš neplanuoju kirptis tikrai kelionėje. Sakau, trumpinam. Mama apžagarinu. Dabar rami galvą. Tai va, bet ką turėjau mintį, kad reikalai juda gerin, tai ponai ir ponios, turiu jums jau galutinį čilės tematikos vaizdelį, turbūt kas seka mane Instagram'e jau matė vakar, tiksliau, nu, aš tik papostinau, bet šitas vlogas tikris juk tais rytoj, tai dar kartą jums parodau. Tadam, hehe, jo. Tai tikrai dirbom su Darium, su tiksliau šmutkė EU visą šitą iliustraciją. Tiksliau Darius pasamdė keletą iliustratorių, kurie dirba šitą tematiką ir atsirinkom vieną, kuris mums patiko jo dizainas. Ir tada pradėjom dėlioti, kas turėtų pasirodyti šitame vaizde, kuris bus ant džemperių, ant laikučių, ant telefono dėkliukų ir kitų aksesuarų. Tai akcentavom žinoma patį pavadinimą, ugnikalnių takais, tokia yra mano kelionės tema ir pavadinimas, 21, Čilė. Na, čia nais matosi, matausi aš su savo kamerytė, matosi mano būsima palapinė,
Pingvinukai aplinkui, mėgmaišiukas Haskio, mano vardas pavardė, parašas ir automobilis. Automobilis, žinoma, gal bus ir kitoks, dabar čia nupaišytas Nissan X-Trailas, kurį aš ir užsibukinau, mano pagrindiniai rėmėjai ir visa Čilės gamta ir manau žiauri fainai, ta prasme, matai, aš asmeniškai labai toks dailus piešinukas, kuris taip trumpai ir apibūdina mano kelionę ir tenais tolumoj Lietuvos vėliavėlė. Tai va, manau visai bus cool, aš pats gausiu šitą produkciją jau rytoj ir pirmadienį dar bus papildymas. Man tas pingvinukas žiauriai gerai atrodo, jis tik žiūri mane, what? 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 Ir už vairo pingvinas. Tai va, rytoj gausiu ir maikutę savo jau ir ir džemperiuką, ir taip pat bus mano jau vardinė apranga. Tai dabar šmutkė nuėjo, tiesiog iš šmutkė bus skiltis, ir vienai skilčių keliautojas Aurimas Valujevičius. Ir čia bus jau pasirinkimas, aš pats asmeniškai turėsiu tai šitą rudą, tik tais su kapišonu, bus ir kepuraitės. Na, bet čia visą šitą e-shopą tai jau tvarkė Darius, čia yra jo hobis, jo biznis, tai jam visą šitą dalyką atidavo, tiesiog mes kartu bendradarbiavom labiau dėl pačio logotipo ir kokius produktus norėsim siūlyti. Ir faktas tai, kad nuo kiekvienos parduotos prekės jūs prisidėsite prie mano kelionės. Žinoma, pelną mes daliname sudarimą atitinkamai, procentaliai, kaip mes ir sutarėm, bet finale gaunasi, kad jūs ir pirkdami šitą produktą, jūs prisidėt prie mano kelionės. Tai tikrai didelis ačiū jums, tikrai smagu, kad sugebėjom, tai va, su šitą kelionę iššauti net ir tokį va dalyką, ko aš net nelabai tikėjausi. Ir manau visai kokybiškai, ne šiaip papigiai kažkokių kiniškų maikučių prisipirkti ir prištampuoti kažką labai padrikai ir simboliškai, o visai smagiai padirbėjom su va, dizaineriu, padirbėjom su visa ta, su visu tuo pristatymu. Tai pats lauks rytoj su Darium susitinkam. Duos jisai man jau tą aprangą. Ir tada jums pasirodysiu. Tik aš kai dabar žiūriu į šitus rūbus, man tik viena mintis. Tik kad neatšauktų skrydžių. Nes ta prasme jau labai didelis įdirbis, indėlis įdėtas iš tiesų ir planavime ir suremėjais ir va tokie dalykai, kur atrodo kaip ir basic ir paprasti, bet tikrai jie reikalavo daug laiko ir pastangų ir va, kraujas bėga ir panašiai. Na, bet tikiuosi viskas įvyks ir taip jau šita produkcija yra paleista. Kas gerai, kad pristatymas Lietuvoje 3-4 dienos, kas yra visai greitai. Čia jau Dariaus nuopelnai, jis ten šito labai stipriai dirbo, kad sugebėtų išspausti tą maksimumą laiką, kada gali žmogus pats išsirinkti produktą, pats jį koreguoti svebę ir gaut tokiu greitu laiku. Ir aš dar gavau siuntinuką iš vieno stipraus fano, jisai yra pasivadinęs miesto meras ir jis čianais labai stipriai vargo, sakė, su šita dovanėlė. Tai tiesą sakant, aš neįsivaizduoju, kas čianais yra. Bet čia yra pjaustyta su lazeriu, tai turėtų būti įdomu. Bus kažkas įdomus. Ensa, tie kavos, Kolumbija, kai geras. Ensa, wow. Man sakė, kad čia yra kažkoks papildymas. Eina savo. Iš kur po žmonės tokia fantazija? Kai geras. Čia, kaip suprantu, detalės, kurio susijungs į kažkokią dėžutę. Aš taip įsivaizduoju. Eina savo, čia ir išgraviruota. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardantos Lietuvos vienybė te žydė.
Čia žiūrėkit, čia visas himnas yra. Kai geras, tegul tavo vaikai eina vien tokiais darybės. Eina savo. O čia nais yra mano, bus pagrindinis logotipas. AV. Žmogus prašė manęs, kad siūčiau savo logotipą, tai šitą nusiunčiau. Eik tu savo ir kiek kovų čia. Tikrai labai labai didelis širdingas ačiū. Jau atrodo kartais jau niekas tavęs nenustebins, bet va, tikrai žmonės sugalvoja, kaip pakelt nuotaiką ir mintis paskutiniosiomis minutėmis prieš kelionę, kad truputį atgaut jėgų. Kaip tyčia kraujas bėgo, bet ne, kavos dabar negersiu prieš miegą, bet wow, tai tikrai didelis ačiū. Tokios dovanos nesitikėjau. Ta prasme, kai pagalvojim, ta prasme, aš tai tik, nu, keliautojas, eilinis keliautojas, kur tiesiog keliauja ir filmuoja. Tai kaip kiti tada tenais visus influencerių žvaigždės, ten kiek jie gauna dovanų ir... Man net pačiam nepatogu, ta prasme, aš nesijaučiu tiek vertas, kad gaučiau tiek, va, ir Lemona čia parašė, ir, va, fanai siunčia, nežinau, kažkaip... Net nepatogu priimti, tarpsme, atsisakyti irgi negražu, priimti irgi kažkaip, nu, tarpsme, man visą laiką šitas momentas yra toksai nelabai patogus, keistas, tai aš neįsivaizduoju, kaip ten tie žmonės ten, kur influencerių padangėse, aišku, gal jie iš viso nereaguoja, man tai dar kažkaip keistas su šito visu susitaikyti. Na, bet kokiu atveju, tai labai labai ačiū, kad jūs įvertinat tai, ką aš veikiu gyvenime. Man tikrai tas yra smagu. Tai turbūt taugai dar baigsiu šiandien vlogą. Dar reikia pasidėti prie kompiuterio. Gal kraujas tau nebekapsės. Čiau!